Aš žaidžiu krepšinį švariai, o ir tu žiūri Eurolygos rungtynes legaliai. Palaikyk mus per viaplay.lt. Manau, nesulaikėm žaidiminio plano, padarėm gan nemažai tikrai žioplų klaidų ir tiek palimėte gynybai. Pats žaidėjai ilgesnės minutės šiame mače, koks jausmas rungtyniauti Eurolygoje, gauti daugiau laiko? Labai smagu, kai treneris išleidžia pasižaisti Eurolygoje ir aišku, labai smagu išeiti aikštelę, kaip pilna arena fan. Na, kaip pilnai tos pirmosios savo karjeroje taškus Eurolygoje, ar kažkiek nukrito tas jauduliukas, ar lengviau darosi žaisti, kai jau praverite, žinai, tokią ribą? Tai aišku, žinoma, lengviau atsidarius žaisti, bet kuriuose rungtynės, kai įmeti, to lengviau darosi. Ir palaikymas patiko, ar net mūsų yra visa? Taip, super. Beveik pilna salė buvo. Komanda taip neišpildė tų detalių, kurias išpildėm Barcelonai ir koncentracijos, manau, trūko prieš tos gerus žaidėjus. Šiandien gavai didesnių minučių Eurolygoje, koks jausmas rungtyniauti, na, ne visiškai epizodiškai, bet gal ir svarbesniai vaidmenį. Na jo, pradžioje to jaudulio buvo kaip ir pirmoji baudoj, tai, bet po to įsivažiavau, pradėjau, nu, tas pas krepšinis, reikia žaisti tikrai čia, aišku, kiti lygis, bet vis tiek krepšinis čia. Ar pelnius pirmosius taškus kažkiek lengviau psichologiškai paskui rungtyniauti rungtynės? Jo, jau ramiau biškiai, įmeti ir jau gali lakstyti ramus. Na, treneris galbūt ir specialias užduotis tau nurodė, ar ne, išėjus į rungtynės, ką svarbiausia buvo jo galva daryti tą? Na, ne, nebuvo, kad kažko specialaus, bet tiesiog išeiti, duoti tos energijos, išpildyti savo minutės. Įsivaizduoju, tokie įėjimai rungtynės motyvuoja ir toliau sunkiai dirbti ir žaisti, ar ne? Be abejo, aišku. Matau, kur reikia dar tobulėti, o reikia dar daug kur.